Man, žiūrėjau, aš niekaip nesuprantu, kam reikalinga konkurencijos tarnyba. Va, jūs man paaiškinkite. Nu, kam, kam? Nu, stebi rinką, prižiūri kainas. Nieks geriau kainų nestebi ir neprižiūri negu STT. Vakar, pavyzdžiui, eina savo STT vadas Žymantas Pacevičius centrinė Panevėžio aikštė. Į žiūro fontanėlis stovi, iš kurio žmonės laka. Į fontanėlis neveikia. Kodėl neveikia fontanėlis? Klausia Žymantas Pacevičius STT vadas. Gal užšalo? Nevelnio. Žmonės sako, vanduo brangus. Nu, Žymantas Pacevičius, žinot, pasiglosti ūsus. Sako, vis tiek man gerklė džiūsta, žinai, nuvėjo tada į Aukštaitijos vandenų AB. Nu ir vakarop saulutei nusileidus, jau sėdė areštiniai du vadovai, net nepasiruošę džiūvėsių. Nu, o kaip ten su vandeniu? O, sako, ir fontanėlis pradėjo veikti, ir apie vandens pabrangimą nieks jau nešneka. Čia kaip Vilniui panašiai buvo užeina statašnikas į tualetą, žinot, į neįna vandens nuleis, buvo per brangus. Visi vadovai irgi atsidūrė areštiniai. Bet Vilniui kažkaip vėl ten apie vandens pabrangimą kažkaip tai kalbama. Bet pusmetį buvo tylu. Aš skaitau, kad visas kontroliuojančias institucijas reik paversti STT būstiniam skyriais su areštiniam nusavom. O kalbas apie vandenio pabrangimą reik prilyginti etninės, rasinės ir lytinės diskriminacijos diskriminacijai. Tik užsimenė apie vandenio pabrangimą, jau žik važiuoja ekipažas pasiruošęs pas tavęs link tavo vandenų. Sūrskia, jums nebaisu, kad sulauksim tokių laikų, kai visi miestų komunaliniai ūkiai neturės nei vadovų, nei pavaduotojų. Žmonės tiesiog bijos eiti ten dirbti. Nu tai va pagaliau, tada vanduo pradės pykti. Ir iš viso aš skaitau, kad tokiam vandeniu, šilumai, dujoms, elektrai reikia vesti tiesioginį valdymą. Nu ir zaadno dar Vilniui ir Šalčininkų rajonui, nes labai jau brangiai atsieina.